Labas vakaras visiems, sveiki visi, kas matote, su jumis Alijansium tobulėjimo sistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Ir šiandien aš ne vienas. Labas Daiva. Labas, labas Astijau, malonu matyti tave, malonu jausti besijungiančius pas mus į eterį. Ir dar ne vienas. Labas Ala. Labas. Sveiki, draugai, labas Astijau, labas Daiva. Taigi, tie, kas ką tik prisijungėte ir galbūt mus matote pirmą kartą, tai mes atstovaujame tokią bendruomenę, kuri vadinasi Alijansium. Ir šiandien mes darome live temą, kodėl populiarėja tos saviugdos bendruomenės, kodėl žmonės jungiasi į jas, kas vyksta juose. Tai turėsime ir svečiuose dar žmonių, bus staigmenų, bus ir saviugdos treneris Evgenijus Černyš, jam užduosime irgi klausimų, kodėl jisai inicijavo tokius projektus, kodėl tai daro, kas vyksta bendruomenėse su žmonėmis ir kodėl tai yra svarbu kiekvienam. Taigi būkite aktyvus, kai visada paprašysiu jūsų pasidalinti transliaciją, uždėkite emociją kažkokią, širdutę, patiktuką ar veidelį kažkokį liūdną linksmą, kaip šiandien jaučiatės, ką galvojate ir bet kokiu atveju visos emocijos yra geros, o dar smagiau, kad juos padeda pasiekti ir daugiau žmonių. Taip, tai pažiūrėkime komentaruose, kas su mumis jau sveikinasi. Tai labas Ona, labas Lina, smagu matyti, žmonės matau po truputį renkasi. Taigi pasidalinkite su draugais, bus tikrai įdomu, bus vertinga. Nuo ko pradėsime? Pradėsime apskritai gal kaip mes suprantame, kas čia yra ta bendruomenė. Ir paskui pakviesime keletą žmonių pasisakyti, kurie jau yra tose bendruomenėse, gyvena tuo ir kaip jie mato tą pasaulį ir kokią naudą jie gauna savo. Tai gal aš norėčiau pradėti gal nuo mūsų koordinatorės. Tai Ala, gal tu galėtum vat keliais žodžiais pasakyti, kaip tu manai, kas yra iš viso vat ta saviugdos bendruomenė. Kaip gal žmonėms sunku suprasti, vat kaip tu supranti, kas tai yra? Astijau, aš norėčiau pradėti nuo to, kad šiaip iš tikrųjų jau bus 4 metai Alijansium ir prieš tos 4 metus buvo labai labai nedaug tų bendruomenių, jeigu galima taip pasakyti, sąmoningų bendruomenių, kurie būrė žmonės užsimančiai saviugdą. Bet praėjo 4 metai ir mes jau supratom, kad tai labai labai aktuali tema visiems žmonėms. Ir būtent pagal saviugdos principus dabar kuriama nemažai bendruomenių. Reiškia, mes vis dėlto tada ir Evgenijus atspėjo, kad yra toksai poreikis. Būtent apjungti žmonės, kurie eina pažinimo savęs keliu. Ir man dėl to labai labai džiugu, kad mes šiaip iš tikrųjų buvom vieni iš pirmųjų ir vieni, galima pasakyti, didžiausių bendruomenių. Ir šiaip iš tikrųjų kelias į šitą bendruomenę prasidėjo nuo universiteto. Tada buvo kitokie laikai. Mes nebuvom taip griežtai uždaryti namuose, nors be abejo mūsų Alijansium bendruomeniai buvo užsiėmimai ir mokymai ir online, ir be abejo buvo labai labai daug gyvų. Bet laikas parodė, kad iš tikrųjų ir šita situacija, kurią mes dabar išgyvenam, parodė, kad online iš tikrųjų tas įrankis, kuris padeda mums neišeiti nuo to kelio, kažkaip tik, kad neužsibaigtų, jeigu kažkas tai vat įvyktų tokią ekstra, kad online padės neiškrysti iš to. Tai ką atsitiko su Alijansium, mes tikrai neiškrytom iš niekur, mes kaip ėjom, taip ir einam, ir tas onlainas iš tikrųjų mums buvo visiškai nesvetimas.
Tai todėl mes vat, norim šiandien pabrėžti, kad būtent būti bendruomenė tarp tų žmonių, kurie eina saviugdos keliu, yra iš tikrųjų labai labai svarbu. Prie to universiteto mes dar grįšim. Mes šitos vizijos tikrai nepametėm, gal jis šiek tiek jau bus pakoreguota, todėl kad scenarijų pakoregavo kažkas tai iš viršaus galbūt, bet mes tikrai to neatsisakom ir per tos 4 metus tikrai buvo įvairių pokyčių, mes tai darėm, aišku, matydami poreikį žmonių, kurie prisijungdavo prie ekosistemos. Ir be abejo, matydami kažkokią tai savo viziją, kur mes einam, kodėl mes einam ir kodėl būtent tokius sprendimus mes turim priimti. Tai man labai labai džiugu, kad ekosistemoje mes šiai dienai jau turim virš 730 sistemos naudotojų. Yra žmonių, kurie su mumis eina kartu jau 4 metus. Ir jeigu draugai jūs tokie, kurie vat, senbuviai mūsų aljansų čia dabar mus žiūrit, tai uždėkit pliusiuką. Uždėkit pliusiuką, ar jūs esat šį vakarą su mumis. Mums bus labai labai malonu. Taip, tai labai smagu bus pamatyti, kiek žmonių yra. Labai kaip Ala pasakė, tiesiog uždėkit pliusiuką ir ačiū, kad esate. Taip, Ala taip nuo pradžių pradėjo, man iš karto kilo daug klausimų Jevgenijui, tai kaip jis tik prisijungs, būtinai jam užduosim tos klausimus, kodėl, kaip jis numatė, kas iš viso to išėjo ir va, kaip sakėjai, tas universitetas, jis buvo planas vienoks, dabar galbūt jis bus visai kitoks. Tai gyvenimas tuom ir įdomus, kad niekad negali žinoti, kas bus rytoj. Bet labai smagu, kad turim žinias, įrankius, žinom, kaip elgtis ir galim pasiekti, ką norim. Nu, žinai, aš dabar prisimeniu, šiaip iš tikrųjų, nu, ten transformacija galbūt mūsų kelia, jinai vis tiek netokia galbūt nauja, todėl kad mes, numatydami tą galbūt gyvo pastatymą universitetą, vis tiek kalbėdavom ir apie online mokymus. Nu, niekada tas neiškryzdavo, žinai, tai vat tiesiog galbūt buvo viena ambicija kažkokia, tai vat tokia, bet nu, mes iš tiemos neiškrentom, žinai, jeigu bus atidarytas ir tas online universitetas, tai kaip ir tiesiog šiek tiek įvyks transformacija šitoje vietoje. Gerai, aš noriu biškiai grįžti prie tos temos, kai mes paprašėm uždėti pliusiuką, tie, kas yra čia su mumis nariai, tai aš matau, kad mus stebi virš 50 žmonių, o matau vieną pliusiuką. Tai labai džiaugiuosi, kad yra 50 žmonių, kurie dar nėra ekosistemos vartotojai. Mes jums šiandien papasakosim, kodėl yra svarbu, kad jūsų gyvenime atsirastų aljansium, kad atsirastų saviugda. Be abejo, jūs esate šitam kanale tikriausiai nebereikalo, jau kuris laikas tuo domitės, sekate ir žiūrite. Tai šiandien gausite dar įdomesnių supratimų. Aš net nebijoju, kad Jevgenijus nušvies truputėlį ateitį, kodėl svarbu ir ateityje bus siekti šitų žinių ir suprasti vat, geriau tą pasaulį. Ir kas pats svarbiausias man tikriausiai tos bendruomenės tikslas, kad tu turi šalia žmonės, kurie turi panašių tikslų, panašių idėjų ir mes dažnai žmonėm rodydavom tą rauginto agurkų stiklainį ir pasakodavom, kad kas atsitiks su agurku, jeigu išimsi raugintą, įdėsi šviežią ir jisai surūks. Tai taip pat atsitinka ir su žmonėm, kaip jie ateina į kažkokią tai bendruomenę, jie nejučia būdami tarp tokių žmonių, patys virsta tokiais. Tai ieškokite tų žmonių, kurie veda jūs į priekį, duoda kažkokią žinias, duoda kažkokią naudą. Ir pat prisiminiau, dar kalbėjome turbūt praeito live metu apie tos kambarius ir kas yra protingiausias kambaryje, tai vat jeigu pajutote, pakartosiu dar, kad esate pats protingiausias kambaryje, tai tikriausiai jau reiktų eiti į kitą kambarį, jeigu norite toliau aukti ir tobulėti. Tai vat ieškokite tų kambarių. Gerai, mes turime dar svečiuose vieną narę, tai gal tiesiog pakalbinkim ją, kodėl,
kodėl jinai čia yra, tai susidarys gal žmonės kažkokį geresnį įspūdį. Paprašysiu toje Eglę prisijungti. Štai jinai su jumis. Labas, Eglė. Labas. Sveiki. Malonu. Malonu visus matyti. Taip, tai labai smagu, kad atėjai pabendrauti. Taip, paprastų klausimų keletą tiesiog norim tą užduoti, Eglė. Kiek tu laiko esi Alijansium ir kodėl tiesiog? Prisijungiau 2019 metais pavasarį. Kodėl tiesiog ieškojau bendruomenės tuo metu? Nes norėjusi save apsupti žmonėmis, kurie panašūs į mane, kurie taip pat mokinasi, siekia tikslų, kurie daugiau daro, o neskundžiasi. O eigoje gavau ir kitokių galbūt naudų, kurių nesitikėjau, kadangi ne tik tai esu bendruomenėje, bet ir praėjau vienus stipriausių mokymų saviugdos ABC. Tai galiu trumpai sudėlioti tokius pagrindinius pokyčius, kuriuos Alijansium įnešė į mano gyvenimą. Tai pirmiausia, tai man suteikė drąsos, daugiau drąsos, pasitikėjimo savimi. Ir ypač džiaugiuosi tuo, kad įgijau drąsos išsakyti tai, kas man nepatinka, nes būdavo gyvenime situacijų, kada daugiau nutylėdavau, pataikaudavau elgesiui, kuris man nepatinka, nepriimtinas, o tai veda prie identiteto išnykimo ir tada mažėja meilė sau ir pasitenkinimas gyvenimu. Tai labai svarbu išsakyti savo jausmus, emocijas ir savo nuomonę. Tada kitas dalykas, kad padėjo man geriau pažinti save ir priimti save, o tai yra labai svarbu įvairiose gyvenimo situacijose, tai pavyzdžiui, kad ir konfliktinėse situacijose, jeigu mane kas nors kritikuoja, aš jau galiu atpažinti, ar ta kritika yra pagrįsta ar nepagrįsta. Jeigu pagrįsta, tai tada imuosi veiksmų, stengiuosi keistis, o jeigu nepagrįsta, tai tada man tiesiog yra lengviau pamiršti ir negraužti savęs dėl to, ko nepadariau, kas anksčiau irgi pasitaikydavo. Ir kitas taip pat labai svarbus pokytis, tai yra Alijansium augina atsakomybę, kadangi šioje ekosistemoje mes mokinamės kiekvienoje situacijoje ne ieškoti kaltų, bet įvertinti, suprasti, ką mes patys galim padaryti, kad ta situacija pagerėtų. Tai apsaugo nuo neigiamo kitų žmonių vertinimo, neigiamų emocijų ir padeda susikoncentruoti į sprendimą. Tai didžiausias pokytis iš tikrųjų buvo turbūt įtakotas, kaip ir minėjau, saviugdos ABC, kadangi tai yra ilgalaikiai, kaip ilgos trukmės išsamūs mokymai, kuriuose duodami metodai ir analizuojamos realios situacijos. Tai būtent išskirčiau šiuos mokymus, o pats bendravimas su Alijansium ekosistemos nariais tiek gyvai, tiek pirmadieniniuose susitikimuose man padeda šias visas žinias, šiuos suvokimus įtvirtinti. Tai būtų toks mano pasidalymas. Ačiū labai Alijansiumui. Džiaugiuosi, kad esu su jumis. Smagu girdėti, išties labai gražiai papasakojai. Bet dar grįžkim truputėlį į priešistorę. Vat kodėl tu prisijungi būtent į bendruomenę? Ar tau nebūtų, tarkim, užtekę pasimokinti, tarkim, mokymus ar ne, ir kad viskas tuo ir pasibaigtų? Bet kodėl vat būtent bendruomenė? Tiesiog buvo toks vidinis poreikis būti bendruomenėje. Iš kur tas poreikis kilo? Aš tuo metu, kada svarščiau, prie kokios man bendruomenės prisijungti Lietuvoje, aš gyvenau užsienyje. Ir sekiau įvairius žmonės, kurie
kuria mokymus, veda laivus, kurie yra plačiai žinomi. Stebėjau juos ir galvojau, kokių yra žmonių tikrai Lietuvoje. Ir kažkaip norėtųsi vat, tokiais žmonėmis apsupti save grįžus į Lietuvą. Tai žmonės, kurie padeda kitiems, kurie, kaip ir minėjau pradžioje, daro, mažiau gal skundžiasi, tiesiog panašesnių į save ir norėjosi būtent bendruomenės. Tai taip sutapo, kad svarščiau keletą variantų, ten buvo ir pasiūlymų įvairių į kitas bendruomenės, bet tai atrodo, kai kur pritrūko galbūt skaidrumo, kažkokio gal atvirumo, lyg kažką bandoma nuslėpti, o čia pasirodė viskas labai atvirai, kažkaip žmonės atviri, bendraujantys ir sulaukiu kvietimo iš Aliansium, tada pasižiūrėjau pristatomą į video, patiko ir man atrodo, aš ilgai nesvarščiau, tiesiog pamačiau pristatymą ir prisijungiau. Smagu. Eklė, iš tikrųjų esi čia nuo 19 metų, ar ne? Ir taip. Ar tau nebūtų, pavyzdžiui, pakakę kokių metų ir tiesiog eiti iš čia? Ar ne? Ar kodėl va, tu dar vis čia? Kodėl? Tai, kas tave laiko? Tikriausiai. Juk jau ir savigdos ABC praėjai. Ir su ta bendruomenė jau ilgą laiką būni. Tau vis dar negana? Man atrodo, kad man pačiai iš tikrųjų daug davė naudos ir aš jau daug labai sužinau, bet kame matau prasme, kad yra prasminga ne tik, kad pačiam būti čia, bet dalinti su kitais, nes daugybė gali būti žmonių, kurie turi tokių vat, situacijų, kur gal neišsprendžia tikrai ir kur ar bendravimas vat, su kitais, kurie jau tą praėję, kurie įveikia tas kliūtis, tikrai jiems gali padėti, nes saviugda tai yra rimtas dalykas, tikrai sprendžiantis problemas, tikrai padedantis jaustis geriau. Tikrai galiu patvirtinti 100%, aš jau saviugdą užsiemu gana ilgą laiką ir prieš Aliansium užsiemiau, tai tikrai tiek knygos, tiek įvairiausi kursai, jie duoda be galo daug ir tikrai sprendžia problemas ir padeda jaustis geriau. Pirmiausia, nuo savęs pradedant, jeigu taip, tai pirma, pačiam jaustis geriau, o paskui jau yra ir santykių mokymai ir galima tą jausmą išplėsti į platesnes sritis. Nu super, tai plačiai išsamei Eglė papasakojo. Liuks, labai Eglė džiaugiamės, kad esi su mumis, tikrai daug duodi pasidalini, labai fainiai, labai džiaugiamės, kad radai čia naudos ir džiaugsmės, kad būsi dar ilgai, ilgai, tikriausiai. Dėkui jums, tikiuosi ir aš. Gerai, ačiū. Ačiū, Jūga, kad labai tu taip pasidalinai ir vat aš dar norėčiau tavęs nepaleisti ir užduoti tokią klausimą. Vat kodėl tu, aš žinau, tu labai aktyvi Aliansium narė ir tikrai visada buvai vat šalia mūsų. Kodėl tu pradėjai rekomenduoti? Ar tau buvo baisu, ar nebuvo baisu? Vat kaip tos kelias rekomendacijos, būtent vat tos bendruomenės, kur tu esi, vat koks buvo tas kelias tavo? Ar buvo baimių? Jeigu buvo, tai vat kaip tu įveikiai tos baimės ir kodėl tu žmonėm rekomenduoji? Tai tarkim, jeigu taip tiesiogiai žmonėms siūlyti, tai taip yra tarsi toks nepatogumas ir aš galvoju, gal net tiesiog jeigu iš situacijos išeina vat, kalba kažkokia žmogui problema, tai galima pasiūlyti, kad vat, yra bendruomenė, kurie gali padėti tas problemas įspręsti, bet man atrodo, kad vat, tie žmonės, su kuriais aš kalbėjau tiesiogiai, buvo taip šioks toks nepatogumas, tarsi aš čia noriu kažką įpiršti. Bet jie
iš tikrųjų seka mano veiklą, jie mato, kuo aš dalinuosi ir aš manau, jeigu tikrai žmogui aktualu ir jeigu jie mato kažkokį pokytį manyje, tai jie patys tikrai gali ir savo iniciatyvą prisijungti ir tiesiog aš dabar jau taip tiesiogiai, vat, būtent specialiai nerekomenduoju, bet aš tiesiog pasidalinu, žmonės gali pasižiūrėti, ką veikia Alliansium, kokia čia yra nauda suteikiama ir gali patys nuspręsti. Tai tuo gerai yra socialiniai tinklai, kad gali dalintis, o žmonės atsirenka. Ačiū, Glūtė. Gerai, draugai, tai noriu dar paprašyti jūsų vieno dalyko. Negalim, aš vis tiek, sakėm, gal nereikia dovanų jau, nauji metai, kalėdos praėjo, visi dovanų daug gavo, bet aš galvoju, kad gal vis tiek nesusilaikysiu šį kartą. Duosim dovanų, bet reiks užsidirbti dovaną. Tai prašom jūsų padaryti tokį dalyką. Uždėti laiką, taginti savo kažkokį tai draugą ar draugus ir parašyti komentarus, pasidalinti transliaciją ir parašyti padariau. Ir vat iš tų, kas pakomentuos padariau, mes išrinksime arba vieną, kuris daugiausiai pridės savo draugų žmogų, arba tas, arba atrinksime tiesiog, kuris daugiausiai pasidalinimų padarė, arba tiesiog išrinksime, vienu žodžiu bus loterijos būdu, bet jūs gausite prizą surprizą. Gerai? Kas per prizas nesakysiu dar. Gerai, tai ačiū, Eglutė, tavo vietą užleisime, turime dar vieną žmogų, kurį norime pakalbinti ir užleisime jai toj Viktorui. Taip, žiūri, Viktoras jau su mumis. Labas, Viktorai. Labas. Labas, draugai. Labas, Viktorai. Viktorai, tu esi Alliansium narys. Gal gali pasakyti, kada prisijungė ir kodėl? Prisijungiau nuo balandžio pabaigos kažkur tai, praeitų metų. O sudomino mane apskritai, nu, ta prasme, šį bendruomenę savo, nu, ta prasme, tai, vat, kad Evgenijus, aišku, iš pradžių tą viską padarė. Nu, o po to pamačiau, kad čia yra mokymai daugiau, matau, kad yra pati bendruomenė, kad masto taip pat kaip aš. Tai prasme, kuo tai yra didesnių žmonių už mane, tie, kurie daugiau, tai norėjasi būti tarp tokių. Ir dėl to pasijungiau, kad mano tie, kaip sakant, tos žinias tobulint ir aktyviai, nu, tai prasme, dalyvauti visi kartu su visais tais, kurie yra čia na Alliansiume. Mūsų yra nemažai. Kaip manai, kaip tau sekasi? Nu, aš manau, aš einu savo greičiu, taip kaip man atrodo, ta prasme, taip kaip aš turiu eiti, aš manau, kad gerai, labai gerai. Aš patenkintas tuo, ką aš pasiekiu, galbūt norisi greičiau, bet ne viskas tai būna, kaip mes norime, viskas savo laiku. Tai, bet tie rezultatai, kuriuos aš turiu šiuo metu, mane labai tenkina. Ir patenkintas viskuo, kas yra čia naiktam Alliansiume. Tiek, Viktorai, man įdomu tavo asmeninis rezultatas. Mes kiekvienam prisijungusiam žmogui duodam tokį, tai yra bendroji sistema, žinių bibliotekoje jis randa tokį testą. Ir tenai reikia užpildyti vat, jo gyvenimo sferose, kiek balų, kaip jis jaučia, kaip dabar yra. Nesakyk balų, pasakyk, koks yra pokytis, pavyzdžiui, ar tu jį jauti, ar įvyko kažkokia transformacija galbūt tavo, galbūt kažkas geriau sekas, galbūt kažkas prašiau, gal tu esi kažko nepatenkintas, vat kaip manai, ar įvyko kažkas, ar pasikeitė tavo gyvenime, esant šioje bendruomenėje? Taip, labai stipriai viskas. Taip, iš tikrųjų, galiu pasakyti viskame, kame, kaip sakant, po truputį, nu kaip po truputį, kažkas daugiau, ta prasme, galbūt bendravime daugiau, nors man tas bendravimas ir šiaip, bet stipriau
pavyzdžiui, netgi pasijungti ten, aš niekur nesijungiau, pirmas alijansimas, kur aš galėjau pasijungti video online, ta prasme, tai man buvo taip irgi iššūkis, kad ten su kamera pabendrauti su žmonėmis ir visa kita, šiuo metu man, pavyzdžiui, jau yra paprasčiau tai padaryti, bet irgi čia buvo tas pats su tais pasijungimais, kad noras buvo labai didelis bendrauti su tais žmonėmis ir visa kita, o nu, tai irgi ir supratau, ta prasme, galbūt jau prieinu prie to, kad suprantu, ko noriu jau išeina tie irgi mokymai duoda, tie, kurie yra, vat, aliansime, ką Evgenijus viską sukūrė, tiesiog super, kai, kas man dar, pavyzdžiui, nu, tai susitikimai mūsų, man irgi, pavyzdžiui, labai, kaip pačiam, aš irgi labai užaugo, ta prasme, per juos, tai, vat, irgi tame, kad, vat, komunikacija, tada pats, kad dar man dar nu viskas, viskas šeimoje, bendravimas su vaikais, su, iš tikrųjų, galbūt net pasakysiu, išsakiau iš visko, bet pagrindinis dalykas bendravimas su savimi. Tai va tas buvo svarbiausia, va, kas man labai buvo, kad tu bendravai, bet net nesupratai, kaip tai viskas buvo, bet va, šitas, va, jo, va šitas labiausiai buvo iššokęs, taip. O visa kita, tai, nu, taip, kaip sakant, kaip vienis pasakė, kad kažkas vienas tempiasi, tai kitus automatiškai, bet ir kitus, tu dirbi pastoviai. O būdamas tarp tokių, kaip aliansime, ta prasme, ką, vat, kaip yra tokie žmonės, tave ugdo, tave viskas, ir tu augi tiesiog, nu, pats nepastebi, kaip pažiūri atgal, tai tiesiog wow. Tai, Viktorai, norėjai pasakyti, kad pasikeitėjai, to net nepastebėjai arba to net nenorėdamas. Taip, tiesiog buvai, bendravai, o gyvenimas pagerėjo. Teisingai tave supratau? Nu, taip, nu, kaip, pavyzdžiui, aš norėjau, aš dėl, jeigu aš nenorėčiau, aš nebūčiau tarp jūsų, ta prasme, dėl to, pats mano noras labai didelis yra, kad būt tarp tokių kaip aš ir kurie irgi yra didesni, ne, ta prasme, kiekvienas turime savo lygius, tai vat, aš manau, kad aliansime tai yra iš aukščiausnių, aišku, daug kas yra, visokių yra savijūgdos, bet man, pavyzdžiui, aliansimės viskas patiko, man jinai, kaip sakant, labai, aš pasiteisino mano visus lūkesčius, mano to, ką aš norėjau, aš turiu. Ačiū, Viktorai, už tavo pasidalinimą. Labai džiaugiamės, kad esi pas mus bendruomeniai ir džiaugiamės, kad turi realius rezultatus savo gyvenime. Toks ir yra tikslas aukti, tobulėti ir padėti tai daryti kitiems. Ačiū jums irgi. Ačiū tau. Ačiū jums. Gerai. Gerai, aš matau, kad prie mūsų jau jungiasi Evgenijus. Tai mes jį jau pridedam ir lauksim jo įsijungiant kamerą. Taip, tuoj pat varkau. Žiūriu komentaruose, labai džiaugiuosi, žmonės dalinasi, tagina draugus. Tai matau, pirmauja kol kas Viktorija, turbūt daugiausiai pridėjo žmonių. Tai vykitės Viktorija, nes jinai nusineš prizą. Tai džiaugiamės, Viktorija, už tave, tu dar nenugalėtoja, bet jau beveik. Gerai. Iš tikrųjų, prizų mes pasidalinsim. Eterį tai visi pamatys. Labas, labas, draugai. Tai draugai, kas? Aš kai ateinu, visada būna prizai, nors nesuprantu. Pas mus ne tik tobulėjimo ekosistema, bet ir prizų sistema. Čia kažkaip taip, gal koks kalėdų senelis pas mus čia yra įsidarbinęs. Alas vardu. Gerai, labas, draugai. Dabar net turbūt rimtai, kaip sekasi, kaip painasi. A, mes čia rimtai ir nerimtai. Apie tokius dalykus, ką kalbam mes, kaip asmeninis tobulėjimas, kaip mūsų pokyčiai, gal labai juokais neišeina kalbėti, nes tai yra aktualios, svarbios temos. Todėl gal truputį ir surimtėjom. Bet yra ir įdomių dalykų. Tai mes turime tau klausimų. Mūsų tema yra, kodėl populiarėja tokios saviugdos bendruomenės. Ir iš viso klausimas būtų tau pirmiausiai. Tu tą numatei prieš jau ketvirti metai, kaip yra aliansium. Ir vat,
kaip tu žinoji, kad tai bus? Kaip tu žinoji, kad nereiks jokių gyvų niekur važiuot, kad mes va čia va reikės būti mum? Kaip tu žinoji, kad mūsų uždarys čia visus ir sėdėsim tik online? Taip jau nežinojau, nėra mano antra pavardė Nostradamusas. Nėra, tai aš vis tiek kaip Genys Černys, tai ne Vanga irgi nebuvo mano močiutė. Tai aš stebiu pasaulį, man įdomu jį stebėti ir nu, turiu kažkokį matyti tokį, kažkokį, nežinau, talentą, savybę ar kažkokį tokį vidinį, ne. Ir aš taip nu, numatau tos trendus, ne, kur mes einam. Ir man buvo akivaizdu, kad viskas greitėja, aš tas matau. Ir aš tugiu padaryti, matyti kokias išvadas, prognozės. Ne, ir aš mačiau, kad jeigu greitėja viskas, reiškia, nu ką, atitinkama, nu niekas nevažiuos. Kažkokį tai seminarą, su mašina, parkavimas, taip toliau. Kaip tai įvyks, kokiu būdu? Nu, nebuvo aišku, ne? Buvo aišku tai, kad reikia daryti online. Be abejo, nu tai pagalvokit, draugai, dabar jūs čia pas mus praleisit valandą, ne, naudingai, o dabar jeigu reikėtų tą pačią valandą važiuoti kažkur, tai ne, į kitą miestą, automobilis, parkavimas, kūras, laikas, slidų, šalta, nežinau, vasara, karšta, taip toliau, taip toliau. Atgal grįžti. Taigi čia yra efektyvumas, čia yra produktyvumas, o didėjant greičiams mes neturime laiko švaistyti, nes mes tada iš karto atsiliekam. Ir buvo akivaizdu man, kad formuosios kažkokios tokios naujos sistemos, dėl ko mes čia ir dabar greitai gaunam tą, ką norim. Atsiradus internetui, buvo akivaizdu, kad bibliotikų nedaugės. Nes, nu, suprantat, ne? Atsiradus internetui, nes tu čia gali viską. Arba nedaugės informacinių katalogų. Nu, žinot, būna Yellow Page, ten geltoniai puslapiai, ne? Akivaizdu, ne? Kad jų nedaugės. Tarkim, jeigu pas jūs versas, ar jūs ten dirbat, reikia greitai bėgti, iš ten ieškoti. Ne? Dabar dar visokių technologijų atsiranda. Akivaizdu, kad dabar eiti ten, nežinau, mokintis, dirbti, nežinau. Sakykim, kasininkė, ne, ar ten su parduotuvė susijus, kada viską pristato į namus, irgi nėra. Ką reiškia vat, evoliucija, jo, kaip evoliucionuoja mūsų civilizacija. Tai vat, buvo toksai paprastas dalykas, kad aš mačiau, kad tai paina. Nu, krizė, kad tokiu būdu bus, nebuvo aišku niekam, bet buvo akivaizdus jos tokie rodikliai. Man buvo aišku ir bandžiau prognozuoti, surizikuoti, nu, vat, tiesiog pataiko, atspėjau. Kas liečia bendruomenę, patį aliansiumą, nu irgi aš tai irgi numačiau, be abejo, kodėl, vėlgi, nu, čia nėra kažkoks išradimas, jeigu jūs įsivaizduojat, kad aš ten sėdžiu, gal meldžiuosi oloje ir pato kažkaip pamatau ir tada jį nudaryti. Ne, be abejo, ne, bet tu pačiu, aišku, nebūna kažkoks logiškas apskaičiavimas, kažkokia statistika, kaip kiti sako, ten reikia padaryti marketinginį planą, ne, reikia ten skaičiuok neskaičiavęs. Čia vis tiek reikia kažkokį tokį pojūtį turėti, patirtį turėti ir nebijoti rizikuoti, kurti, nebijoti. Nes kai tu, sakykime, nu, toks vienas iš pirmųjų, taip, tu brauniesi per visas sienas, bet tu pačiu tu daugiausiai ir laimi. Nes tu rizikuoji daugiausiai. O po to kopijuoti, nu, tai mus kopijuoja sėkmingai jau porą metų paskutinių. Tik kiek atsirado per paskutinius metus visokių. Gerų žmonių, gerų visokių bendruomenių, tai yra jokių problemų. Bet tiesiog smagu būti pirmiems. Ir čia vėl taip pat. Kodėl bendruomenė, kodėl aliansumas, kodėl tokia ekosistema? Suprantat, pasakysiu taip toliau galbūt, kad natūraliai suprastumėt, kad tai yra neišvengiama, kad tai bus, neišvengiama tai auks, neišvengiama tai progresuos, mes taip pat. Nu, kažkada žmogus negalėjo išgyventi vienas, jam reikėjo buvo gentis. Taip, mes visi čia gentis, bet čia biškia apie tai, apie kitą dalyką. Jam reikalingai buvo gentys, bet civilizacinis progresas, civilizacijos, ne, leido išgyventi bet kam. Ir dabar, ačiū Dievui, irgi moteris gali būti išgyventi puikiai ir taip toliau. Anksčiau mirtis, nes iš šalos išėjo, nu, tarkim, ten vyras išėjo medžiuoti, negrįžo. Kas bus su moterim? Gerai, jeigu kažkoks kitas, atklys kitas vyras ir paims, nežinau, kažkur tai į tą haremą ar kažką. Ir buvo turbūt geriau negu mirt badu, ne, ar su vaikais ir su visu. Dabar civilizacija, jinai leidžia žmogui išgyventi individumui, vienam. Taip, jis tarp žmonių, bet turime, kad jis gali būti visiškai autonomiškas, savarankiškas ir viskas, atsakantis tik už save, sakykime. Ne? Bet pasikeitė kai kas. Pasikeitė kai kas, kad norint pasiekti didesnių rezultatų, išgyvent galima vienam. Bet norint pasiekti rezultatų, reikia vėl genties. Bet genties subarimo principai jau nebeveikia. Jie yra daromi ne dėl išgyvenimo. Nu, suprantate, mesgi čia sėdim ne dėl išgyvenimo.
Nesėdim čia, turi donos, tai pasidalinsiu, ne? O žuvį pagavai, aš jau, tai žinau, kad gaudai žuvį. Pagavai, siūs paštų, ne, nu, su balandžiais. Mes dabar ne dėl čia, sėdim ne dėl šito dalyko. Ne dėl šito. Ir va čia taip ir labai įdomiai, ne, nes, sakykime, taip baziniai tokie principai, galbūt dėsniai, ne, kaip, ko reikia žmogui, evoliucionuojant kartu su civilizacija mūsų. Ir dabar mes atėjome, kad mums reikalinga gentis, bet jinai pasikeitė. Jinai pasikeitė, ta gentis nėra mūsų broliai pusės ir nėra mūsų kaimynai, kur mes gimėm ir va tam kaime mes ten, ne, ne, mūsų visas pasaulis. Ir kadangi visas pasaulis, mes išmės visi skirtingi. Mes negiminės, mes nertimi, mes tolimi. Mes visiškai genetiškai, pagal kraują, kalbą, tautybę, nu suprantat, kad mes visiškai skirtingi. Kas mūsų apjungs? Mes dėl išgyvenimo mes nekovosimės už kitą, nes mes nesame, nu, nesame gentis biologinė, suprantat, biologinė, kur mes gimėm, mes nu, nekovosim, kiekvienas save traukia. Gali apjungti tik kas? Tikslas, svajonė. O ką reiškia tikslas ir svajonė? Tai reiškia, kad galima pasiekti ekstraordinarių rezultatų. Suprantat, kitokių rezultatų. Ne bazinių, patenkinant bazinius poreikius, ne? Nes dabar žmogui jau bazinių neužtenka būti laimingai, jaustis laimingu, realizuotam. Ir reiškia, jam reikia genties, kitokios genties, savų. Ir vat mes čia savi. Ir aš vat tą numačiau, akivaizdu, kad atspėjau, matot, kas vyksta, meta visatos čia kūrimos, ne, kas daroma, kad dabar jau visi jau viskas investuoja, investuotojai ekosistemos įvairias, kur yra viskas juose. Vat čia, o kaip sukūrė lensiumas, to nieko nebuvo. Maksimum, kas buvo, turbūt MLM-ai, nu, tarkim, tokie, kažkom panašus, kur tokia kaip ir bendruomenė, kurie ten turi savo tikslus ir jie ten vat kažkaip, kažkas tokio galbūt buvo. Visur kitur ne, darbas ar kur, jo, ten šneka projektas, komanda, baigit, pasiūlo geresnį atlyginimą, ate. Suprantat, nes nėra genties, nėra biologinio ryšio, biologinio. O finansinio nėra ryšio, kaip koks ryšys. O vat gali apjungti idėją, viziją, misiją, jo, bendri interesai, bendruomenė. Bendruomenė yra bendri, jo, mes bendri. Nu, panašus, jo, sakykime, be savo tikslais. Ir man tai, aš tą pojūtį turėjau, ir dabar aš įsitikinęs, kad taip ir yra. Koks trūkumas to? Jo, jūs supratot, koks trūkumas buvo praeito sistema. Šios trūkumas yra toksai, kad žmonės labai iškart nesupykit, supraskit teisingai, aš irgi toks buvau. Nu, ir dar esu, bet tiesiog jau nedaug liko iki nušvietimo. Žmonės yra pasimetę, jie nesupranta savęs, jie negirdi savęs, jie nežino, kokie jie yra. Nes niekada niekas nemokino supras save, koks tu esi susiformavęs, kokia tavo unikalios savybės, kokias tavo talentai, kokia tavo genetika, ne, kodėl tu nori vienų ir kitų dalykų, ne, ką tą padaro laimingų. Jie nežino, todėl labai sunku sukurti teigiamą, tinkantį bendruomenę, o tinkantį tiem nariams, kur yra. Dėl to kažkas ateina, kažkas išeina, kažkas, kuris dirba su savimi, naudodamas visus metodikas, technikas, kuris gaunate lensiumi mokymuose. Jūs išlieka čia ir galbūt liksite su mumis dar 10 metų, nes mes atsinaujinam, mes keičiamės, atsiranda jų mokymai, kurie atitinka laikmetį, ne, mes nesėdim kažkur, tai pasakojam kažkokią tai išmokytą jo, žinias, knygutę iš univero ir taip toliau. Nu, čia yra dabar, va, šiandien kas trendas, šiandien kas naujausia. Norime tai tęsti, aišku, daryti ir darysime. Tai va, todėl iš jūsų, vat iš manęs, jo, kaip į kurio prašymas yra, kad dirbtų su savimi ant tiek, kad jūs suprastumėt, kokiu jūs esate, ir tai yra iškoti savų. Nes visi konfliktai, santykiuose visur, dėl kad žmonės nežino, kokie yra. Nu va, čia biškai nuliūdinu tai, bet už tą subalansavau, kad čia per gerai nesijaustumėt. Nežinau, ar atsakiau klausimą, užduokit patikslinius. Tu atsakėjai, Evgenijau, jau ir sekantį mano klausimą, aš norėjau paklausti, o tai kas bus ateityje, ko tikėtis, ar tu žinai, kaip dėlioti, tai jau truputėlį yra apibūdinai, kad žmonės jau atjungiasi, kas vyksta ir su tuo meta, ar vat, kam ta gentis reikalinga. Ir aš noriu dar tik taip paantrinti, kad visą tai, ką tu pasakėjai dabar, buvo parašyta šitoj knygoj, ir kas yra įdomiausia, tie žmonės, kurie pirmieji prisijungė prie projekto. Čia buvo surašytas visos tiek vertybės, tiek misija, tiek vizija. Viskas prieš tau sukūrė tą projektą, parašy šitą knygą ir mes tą dabar turim. Taip. Nu, ne 100%, nes supranta, čia jau labai rizikinga parašyti, tai, bet mes tengiamės būti laisvi keistis, nes jeigu mes laikysimės to, kas nenaudinga, tai irgi, o, tai irgi nebijokite paleisti, nebijokite
Nebijokite, jo, keistis. Jo, knygą parodžiu nebereikalo, jie gauna kiekvienas prisijungęs prie bendruomenės, jos nėra niekur įsigyti ar kitaip gauti, tik tai nariai ją turi ir žino, kas vyksta viduje. Taip. Jo, įdomiausia, ne, kad 2020, ne, pokyčių metai. Mes tai 18 metais atsidarėm, bet čia kažkodėl tai 2020, kodėl, nes tai pakeitė pasaulį. Įdomiai, ne, 18 metais atspausdinti knygą, nu, tai mes gal... 18-gi, ne, man atrodo, 19-as pradžioj. Man atrodo pačioj pradžioj, ne? Palauk, turėtų būti pas mus gal parašyta. Gal 19-ais buvo spausdinta knyga. Jo, nu, bet prieš tai, jo, tai nebuvo. Taip, tikrai prieš 20-us metus. Tai. Jo, jo, ten buvo tikrai. Tai tokiu buvo, jo, tai vat bandom įgyvendinti, iš ką prisipažįstu, ne, ne viskas gaunasi, bet mes bandom padaryti, laikytis to, ne iš principo, to, kad tai yra tikrai buvo išmedituota, giliai galvota, patirtis panaudota, maksimaliai visa, paimtas visas, nu, naujausias, sakykime, tas, kas yra nu, technologijos, kokias buvo įmanoma, aišku, keičiasi ir toliau, dabar šiek tiek, vat irgi norim pakeisti, stipriai ir pačią sistemą, apjungti visus žmonės, kad galėtume pasirinkti iš visų žmonių, bet laukiu, iš tikrųjų, šiek tiek jaučiu, kad labai kažkas pasikeis, technologiškai. Ir taip šiek tiek laukiu, galvoju, kad iš karto jau padaryt pats naujausią kažkokią tai versiją, ne, bet, nu, žiūrėsime, kaip bus. Ja, tai jeigu įdomu, investuokite, tikrai įdomu, gausit knygą, metu su mumis, tai pakeis jūsų gyvenimą, tikrai. Ja. Ok, draugai. Jeigu esate čia ir turite kažkokių klausimų, galbūt jiem kažkas dar yra neaišku, tiesiog pakomentuokite domina ir mes tada galėsime po laivo su jumis susisiekti, jums kažką plačiau papasakoti arba tiesiog parašykite klausimus į komentarus ir gausite visą informaciją čia ir gyvai. Aš dar vieną klausimą turiu ir leisiu eterį damoms, jos matau irgi nekantrauja tavęs paklausinėti. Aš noriu paklausti, mes turėjome Eglę, tai Aliansium narė jau keli metai pas mus ir jinai labai gražiai papasako, kaip jai čia sekėsi, kaip jinai pasikeitė, ką davė projektas. Ir jinai pasakė tokį dalyką, aš pradėjau dalintis, pas mane atsirado noras dalintis su kitais, kažkokiomis žiniomis, suvokimais. Kodėl taip atsitinka, Evgenijau, kodėl mes pradėjom norėti dalintis, kaip tai susijęs to saviugdą mūsų, to asmeninių tobulėjimų? Gal gali išplėsti tą? Labai paprastai. To, ko tu turi daug, visada nori pasidalinti. Žmonės realiai nėra gopšus. Ir ten kažkas sakys, vais milijonierius, nu, bet įsidarbinęs ten tūkstančių žmonių ir taip toliau. Nu, suprantat, ne? Bet iš esmės, žinom paprastai, žmogus, jisai, kai jis yra, nu, jis pilnas, jisai nori dalintis. Tai gali būti pinigai. Dalintis, tai, nu, nebūtinai dabar eiti ten kažkaip įsivaizduodamai, ten remti kuivūnų prieglaudą. Ne, ne, nebūtinai, pirk dovanas, rūpintis artimais, tėvais, ne, nu, jeigu jūs dabar, vat, nežinau, ten, jūs nukristų ten 10 tūkstančių, ką jūs darytumėt? Nu, dažniausiai, bet tikrai pamalonintumėt artimus jau to, kad jūs prisipildėt ir norite pasidalinti. Taip viskas, jeigu pas jūs gera emocija, ką jūs sakot, ei, davai, ne, varom kažką, dalinatės. Taip, su negatyve irgi. Ok, principai veikia visą laiką, nereikia galvoti, kad taip. Bet taip pat ir su žiniomis. Kai tu sužinai tai, kas tave pakeitė, tu prisipildai aiškumo, paprastumo, skaidrumo, ten, ne? Ir tu sakai, ir tau to reikia. Imk. Viskas. Tiesiog tai natūralus procesas. Ir todėl nepykite žmonių, ten, nežinau, kitų, kurie ten gal nesidalina ar ką, jie dar neprisipildė. Jie dar nėra pilni. Jie neturi, ką jums galbūt duoti. O yra kas pilnas. Dalinkitės. Taip didėsit jūs, nes dalinimus į prasme, tai yra tai, kad pas jūs dar ateis ir jūs vėl ir dar va tokia principai veikia. Labai įdomiai, čia reikia bandyti, neįtikinsiu aš jums, nepaaiškinsiu, kai veikia, neaišku, kodėl. Ačiū, Evgenijau. Aš dar noriu trumpai įsiterpti. Į mūsų užduotą, reiškia, sąlygą, už kurią žmogus gaus prizą, mes paprašėme pasidalinti transliaciją, uždėti laiką ir prikabinti pritaginti draugą ir parašyti, jog tai padariau. Tai kol kas vienvaldžiai pirmauja Viktorija, aš suskaičiavau per 11 žmonių pridėta, tai labai džiaugiamės ir labai laukiam, kas ją pralenks. Tai draugai, palenktyniaukit, dar iki transliacijos galo turime geras 10 minučių. Gerai, aš duodu
žodį moterims. Tai tada užduosiu aš. Jevgenijau, iš tikrųjų atėjusi į šią bendruomenę, turbūt ne man vienai, o daugumai iš čia esančių narių, taip sakant, einant šituos savyugdos kelius, senosios durys užsidaro. Taip sakant, gerąją prasme, nors mes visi žmonės kartais sunku ir sudėtinga būna ir norisi tas duris vat, atgal atsidaryti, bet nebeišeina. Kodėl taip vyksta? Nu, mes žmonės iš tikrųjų, jeigu mes mokam dirbti su savo emocijom, nu, su energetika, aš vadinu, man taip daugiau patinka, ne, energija, mes nepasiduodam tą energiją. Ir tada įsijungia racionalus mąstymas. Racionalus mąstymas, kas yra puiku ir nereikia ten taip šventai labai tikėti, kad ten atjungi protą ir taip toliau. Tai kas to liks, ne, jeigu tu atjungsi protą, be protės būsi. Tiesiog reikia mokėti. Bazinis dalykas, ką reikia kiekvieną mokėti, yra tvarkyti su savo emociniu intelektu. Žinot, jau šitie apie visi šneka. Suzduokit, prieš 10 metų aš apie tai kalbėjau, kad tais pirmas numeris, sako, kokia energija, elektra, ką man padaryti? O dabar visi emocinis intelektas. O, aleluja, kaip gerai. Kaip gerai, kad lengva jau pavaiškinti. Ir reiškia, jeigu su juo viskas ok, nu, joks protas nenorės grįžti atgal. Kur ten tamsu, kur tu savęs nevaldai, ne, kur tave ten, nežinau, įtakoja bet kokie erzina, pykdo, tokie jokingi dabar dalykai. Todėl, va taip, tu matai taiką, galbūt čia nuo savęs kalbėjai, ne, kai tu moki dirbti su savimi ir tu sakai, nu, viskas, aš atgal negrįšiu, aš sena nebūsiu, aš niekada negrįšiu į save seną, senoji versija manęs jau nėra, jinai ištrinta, žinai. Ir bet kitus traukia, traukia, nes jie nepradirbo dar, būna taip, būna, kad traukia, nes ten pažįstama, šilta, tamsu nikų, bet šilta, suprantama, ir traukia jau. Ačiū. Tai tada aš turiu klausimą. Tu paminėjai, kad suvokti save, tai yra, ir pastovė apie tai kalbi, kad suvokti save yra nu, vienas svarbiausias nu, ir netoks lengvas ir paprastas dalykas. Ar mums lengviau pažinti save per kitus? Mes dabar kalbam apie bendruomenį. Ir ant kiek lengviau, kai žmogus vat, būna bendruomenį? Ar tai iš vis susiję šitie dalykai? Labai geras klausimas. Taip, labai geras. Aš manau, kad net neįmanome savęs pažinti, būdamas, jeigu žmogus yra vienas, viena atveja, neįmanoma. Kodėl? O kam? Suprantat? O kam, jeigu tu vienas, jeigu tu be žmonių? O kam? Tai būk kas esi. Ir tu niekam netrukdai, niekas tavęs nerzina. Suprantat? Viskas yra daroma tam, kad realizuoti save. Kad būt laimingų. O mes žmogus, mums reikia socializuotis, tai yra turės santykius, bendrauti, sukurti, padaryti, gauti, duoti, ne, turėti, nežinau, įvairių dalykų patirti, ne. Tai galima įmanoma tik taip su žmonėmis. Už, žinot, už kiekvieno produkto, už kiekvieno daikto paslaugos stovi žmogus, vis tiek žmogus. Ir todėl ir dirbant, jo, keičiant save, reikalingi žmonės. Ir džiaugtis reikalingi kiti žmonės. Ir gauti pamokas reikalingi kiti žmonės. Ir padėti jiem. Ir jie jums padės. Ir todėl tas išėjimas, kai aš vadinu ten išvažiavimas į Indiją, neišvažiuojant, ne, jis gali trūkti ten savaitę, mėnesį, bet jeigu tai daugiau, tai tampa labai liūdnų dalykų. Labai liūdnų dalykų. Tampa pasaulis blogas, žmonės tamsus, aš šviesus, bet sėdžiu vienas namie ant podo. Pats savo šviesus, ne, šviečiu. O tai yra nerealu, todėl praktikumuose, ne, net yra, kaip jis jeigu stovyklose buvę pas mane, kad aš einu, sako, susipažinsiu visais, pabendrau, suras draugų, suras žmonių, su kuriais jūs kažką norėtume daryti. Ir tada jūs augat neįtikėtinų greičių. O kaip augti, jeigu tu sidarai pas save tą numerį, žiūri pro balkoną ir ką, kas ten vyksta, nieko, nereikia augti, nėra jokių dirgiklių. Todėl visada praktikumai būna susijęti su kitais žmonėmis arba su kažkokiais veiksmais. Sakau, pasikartosiu, aš manau, kad iš vis turbūt vienatviai augti neįmanoma, progresuoti, supras save pažinu, kaip pažinu, pažiūrėpsiu čipinį ir viskas, bet tik kažkoks žmogus ateina ir tu taip, ha, ir jau žiūri tavo reakciją pasikeitę, čia ateina kita, ha, vėl reakcija pasikeitė. Tik taip. Geras klausimas, jo, nes kartais žmonės atsiriboja ir galvoja, nu, kad aš vienas kažkaip, vienatviai žiūrėsiu,
Tarp kitko, čia visiems kukliem. Jūsųgi pas mus labai daug. Jo, labai daug. Jo, ir kiek praėjo tūkstančių žmonių. Ir kiek ateina čia. Kiek ateina į eterį. Kiek sėdi vieni žiūri. A po to sako, nu, norėjau geresnį rezultatą. Tai vienas su savimi yra labai sudėtinga dirbti. Labai sudėtinga, aš tai praėjęs. Labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Ir tik išeini į pasaulį ir gauni visko. Ir tada tu neįtikėtinai greit progresuoji. Todėl būkit bendruomeniai, būkit tarp žmonių, priimkit juos, keiskitės dėl jų, dėl savęs, nu, įvairiais būdais, įvairiais būdais. Taip. Ačiū tau. Tarp kitko, Viktoras ir Glūtė kaip tik paminėjo tą proveržį, būtent kurį gavo Aljansium, kada pradėjo išeidinėti kameras, kalbėti, tai tikrai, tikrai pastumėjo į priekį stipriai. Taip, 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 taip. Nu, tai jie kaip kalba, jie jau moka nepasidalinti, aš nu, pažįstu geriau, Viktoras buvo ir stovyklo, ne, ant kiek pasikeitė žmonės, ant kiek jo pamatė kokie nuostabus, pozityvus, ne, ant kiek jie buvo tapo išskirtinį tarp kitų, nors kiti neprastesni. To, kad jie ėjo, darė, dirbo, išdryso, surizikavo. Čia baisu ateitė, ką čia pagalvos, dar ką nors, kaip aš atrodau. Tai čia yra vau, čia tik kelio pradžia. Gyvenimasgi dar yra ką veikti. Tik kelio pradžia. Suvizduokit, kai galima progresuoti, jeigu tokiu keliu eiti. Man keista būna kartais, kaip kiti sustoja, vat, kaip Daiva sakė, kad atgal negrįšit. Aš negrįšiu į save, kuris sustoja, niekada. Jūs matot kartais mano gal postus ten, kaip parašau, ne? Kas aš, arba dėl ko aš čia. Tai yra tokia deklaracija, ne, kaip aš turiu gyventi. Pačiam savo be abejo. Nu, dalinuosi tiesiog, kažkam patinka, čiupkit, imkit, taikykit, bet užfiksuoju, paskui pažiūriu, iššoka postas kažkoks 16 metų, 14 žiūriu. Ah, gerai, taip pat gyvenu, antarkim vis tiek, ne, nu, vat, reiškia, negrįšiu savę seną, kur kažkoks gal nusiramino, čia susidarė, jau gal metai, ne, nu, visą tą. Kas ateina įsijunginėje programos. Tai va. Nu, dar vieną klausimą atsakysiu, nes su jumis fainai. Jo, aš noriu dar papildyti. Noriu pasakyti, kad į kovą dėl prizo įsijungė dar Lina ir Inga ir tagina draugus, tai vyksta tokia kova komentarą. Labai džiaugiamės dėl jūsų. Tikrai kažkuri gaus prizą. Ir vat ką Evgenijus pasakojo apie tą palyginimą, kad vienam nėra jokio tikslo, aš atsimenu mano paties pokyčiai, kai buvo. Aš jų nemačiau ant savęs. Aš mačiau ant Daivos, aš mačiau ant kitų žmonių ir aš ateinu, mes turėdom dar vat gyvus susitikimus, aš sakau, o, fainai, kaip kaip jie, va, ten, Daiva grįžo iš stovyklos, išvyti visą, tik ten pasakojo dalinas, aš sėdžiu, žiūri, žinai. Tai va, mesgi kaip ir geras, nežinau, kas turi vaikų pavyzdys, kaip savo vaikai keičias, taip nemato, va, nuvažiuoja į svečius pas kažką, o kaip svetimi, toks posakis net yra, kad svetimi greičiau auga. Tai va, šitoj bendruomeniai tas pokytis vyksta ne jų čia. Ir aš va, ir Viktoras tą pasakė, aš va, bandžiau jo taip paklausti, tai jisai sakė, jo, aš norėjau, bet tai vyksta ne jų čia ir tas yra smagiausia. Taip. Turėjom, Evgenijau, tau vieną klausimą, komentarį, tu dalinaisi pradžioj apie projektą tenai ir vat, taip, vat, Dainius sakot, kad kopijuos jūs ir tai jau buvo nuspėjama, skamba taip, lygtais jūs nieko nekopijavot, ar tai tiesa? Atsakysiu vėl turbūt sudėtingai. Jeigu taip sakyti, tiesių tekstų, ką kopijuoti, mes bandėme kopijuoti MLM-ą. Nes žinote, kad pas mus yra išmokos, kad pas mus yra, mes nu tokį darėm, pas mus yra iki šiol, yra išmokos, jeigu jums patinka, jūs rekomenduojate, jūs galite gauti išmoką. To, kad mes, sako, ekosistemą, kur gali uždirbti, kur gali mokintis, ne, nu, kad čia ateini ir tu gauni viską, kad nereikėtų lakstyti ten per 10 bendruomenių. Ir tą mes taip, pasakyti, kad kažkokia viena, ne. Nu, tiesiog stengiamės paimti viskas, kas geriausia tinka mum. Jeigu kalbėti apie pačią projektą, visiškai jokios kopijos, bet faktas, kai aš savo užduodavau su Ala, su kas buvo nuo pačios pradžios, kai mes tardavomis, darydavom visokios konferencijas, darydavom statistiką, ką jūs norėtumėt matyti, ką jūs norėtumėt gauti, kas jums patinka, dėl ko jūs čia liktumėt. Tai va toks procesas. Ir aš pasakysiu, kodėl tai svarbu. Nes jeigu jūs kopijuosite, jūsų tenai nėra. Visada darykite, kaip jūs matote. Nes ir kopijuodami gali nepavykti.
Ir kai jūs įsivaizduojat, gali nepavykti. Bet daug įdomiau daryti, kaip jūs įsivaizduojat, kaip jūs svajojat. Ir mes stengiamės sukurti yra svajonę, kad vat būtų faina, po to, ko mums patiems trūko. Mes skaitėm knygas, mokinomės kitur. Ir mums trūko, tai palaikymo nėra. Tai tau kažkas ten, nežinau, varžo. Tai tik tai va tokia tiesa, ne, tokia pribojama. Norėsiu sukurti va tokią va plačią. Aišku, yra didžiulis trūkumas taip, kad jeigu čia būtų priešgaisrinės saugos darbų mokymai, būtų viskas paprasta. O čia ir santykiai, ir tas, ir anas, ir gaunasi žmogus šiek tiek pasimeta, per daug visko. Reikia gaudyti, atrink savo tinkamą, taip, yra niuansų. Ir todėl tai buvo visiškai su švariu protu, su tą svajonę, kaip norėtume, kad būtų, ir parašyta knyga praktiškai prieš tai kūrinant, išmedituota. Nes jeigu tai kopijuoti, tai tada kam, geriau parekomenduosiu. Nu, kaip sako, tu iš kažkokios knygos perskaitėjai parašyti, tai jeigu aš perskaičiu, tai aš parekomenduosiu knygą, nes jis yra gera. Aš rekomenduoju knygas dažnai, filmus, nes jie yra geri, ašgi dabar nerašau tą knygą. Ką? Todėl viskas yra padaryta apklausant, vat, nežinau, tikrai čia post, čia tiek dalinasi, užsukot iš čia. Gerai. Tai tiesiog darėm tai, ką norėjom patys, kad būtų mums, kad galėtum aukti labai greitai, be taip ir augam labai greitai, ir kad tai būtų jums patogu. Viskas iš praktikos, tai vat, toks atsakymas. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Mes turbūt pereisim prie tos dalies, nežinau, ar nemačiau komentaruose kažkokių klausimų konkrečiai dar tau, pereisim į tą dalį, kur truputėlį supažindinsim apskritai, kokios naudos trumpai. Jo, tai jūs be manęs galite padaryti. Jo, tai gal dar turi Alą ar Daivę kažkokį klausimą Evgenijui ir tada tave paleistume. Tai kągi, mes iš tikrųjų visada turim labai daug klausimų ir mūsų nariai daug klausimų turi, bet tam yra skirti pirmadienį, kur jūs galite, draugai, jeigu jūs esat ne su mumis, tiesiog kiekvieną pirmadienį Aljansium nariai gauna tokius susitikimus, kur mes nagrinėjom visas gyvenimo sferas. Tai jeigu jūs dar ne Aljansium nariai, tai parašykit noriu ir mes su jumis susisieksim. O narius, kaip visada, mes lauksim rytoj pirmadieniniam susitikime. Taip, super, ačiū, Ala, taip, viską pasakėjai. Aš irgi laukiu rytojus, pasimatysim, atsakysiu jūsų klausimus, jūs irgi nestabdykit, prisijunkit kartu. Tarp kitko rytoj santykių tema. O, pas mus rytoj santykių tema, nu va, prašau, kam rūpi, šiandien opiu, jūs rytoj būsit, nepraleiskit pirmadienio mūsų vakarinio pasisėdėjimo. Suprasme, aišku, ne šiaip savo. Ačiū, buvo smagu, jums gero vakaro likusio, parodykit kokie mes, kad būtų visi su mumis. Ačiū, draugai, viso. Ačiū, Evgenijau. Gerai, aš pasidalinsiu tada ekranu. Mes daug apšnekėjom, apie knygą, mes apšnekėjom apie pirmadieninius susitikimus, mes apšnekėjom, kad galima rekomenduoti. Nepasakėm vieno dalyko, kad reiškia, galime susigražinti visą įmoką. Tai jeigu žmogus įsigyja Aljansium narystę ir per pirmus 2 mėnesius parekomenduoja savo draugui, kaimynui, nežinau, žmonai, sesiai ir tas žmogus kitas prisijungia, tai žmogus susigražina visą įmoką. Mes darom tokią akciją, skatinam žmonės augti, tobulėti. Taip pat yra mokymų rekomendacijos, tai tiesiog aš pasidalinu ekranu ir čia, štai, užsikrovė, matosi, ar ne, čia yra Aljansium narystė, ji trunka 12 mėnesių, nes pokyčio padaryti po vieno seminaro ir knygos neįmanoma, tam reikia įsijugdyti kažkokius tai įgūdžius, ką mes ir darom kiekvieną pirmadienį susitikimų metu. Nes jeigu būtų kažkokia viena knyga ar vienas seminaras, tai visi jau būtume ten nuėję ir viską žinotumėt ir būtumėt laimingi, turėtumėt puikius santykius, emociškai stiprus būtumėt ir viskas būtų idealu turbūt, ne? Tai ką jūs gaunate? Jūs gaunate žinių biblioteką, kurioje yra per 100 įrašų, jūs gaunate tokią savo YouTube erdvę, kurioje galite pamatyti praėjusius susitikimus, dažniausiai užduodamus klausimus, daug medžiagos, kurią galite žiūrėti bet kada prisijungę iš bet kur tik yra internetas, telefonu, planšetė, kaip tik jums patogu.
gaunate prisijungimą į Facebook grupę, gaunate nario kortelę, gaunate nuolaidą produktam, tai yra įvairiem mokymam. Ką jau kalbėjom pirmadienį, susitikimai įvairiomis temomis, tai apie saviugdą kalbam, rytoj va santykių tema bus, apie emocinį intelektą ir be abejo apie pinigus arba savirealizaciją. Dar nariai gauna lektoriaus kėdę, mes kviečiam įvairius lektorius. Dar mes organizuojam renginius, vadinam juos mentoriaus dieną. Dar jūs gaunate ambasadoriaus palaikymą, su kuriuo galite pasidalinti savo tikslais, norais, ar kas jums nesiseka, jis jums parekomenduos, nukreips kažkur. Dar gaunate dovanų mokymų rinkinį ir dar gaunate dovanų knygą. Tai va, šitiek visko. Už 199. Tai va, ar turite kažkokių klausimų? Aš pasidalinsiu dar nuorodą. Gal Daiva kažką nori pridurti? Taip, Asti, iš tikrųjų norėčiau pridurti, kad mūsų va, ta žinių biblioteka, kaip tu ir minėjai, iš tikrųjų, jeigu žmogus negali prisijungti pirmadieniniais online susitikimais, kurie vyksta 8 valandą vakaro. Turim narių ir iš įvairių pasaulio šalių, todėl ne visi galbūt gali prisijungti tuo metu, bet puiki galimybė tą padaryti, turint šią vat, žinių biblioteką ir prisijungiant jums patogiu metu. Tai vat, nebūtina galbūt prisijungti būtent 8 valandą, kai jūs, tarkim, negalite, ar ne, bet labai labai norite. Peržiūrėti, jūs turit galimybę tą padaryti bet kada, įėję su savo slaptažodžiu, su savo prisijungimais ir ten atrasit viską, kas buvo praėję pas mumis ir galėsit peržiūrėti ir tame problemos visiškai nėra, kad ir kokioj pasaulio šalybė gyventume. Tai iš tikrųjų labai labai patogus dalykas. Aš šypsausi, nes labai daug komentarų su pritagintais draugais ir turime tris favoritas. Tai turime Viktoriją, turime Ingą ir turime Liną. O, tai čia tikrai bus sunkus variantas. Inga yra mūsų narė, tai su Inga mes tikrai susisieksime. Dabar žiūriu, ką daryti. Turime Liną ir Viktoriją. Viktorija pirmoji pradėjo, aš siūlyčiau padaryti taip. Labai panašus rezultatas, virš 30 žmonių pritaginta tiek pas Viktoriją, tiek pas Liną. Nenoriu dabar greitai apsirikti, nedaskaičiuoti kažko. Tai siūlau taip, prizas keliauja Linai, o Linai, sakau, ne Linai. Prizas keliauja Viktorijai, nes jinai pirma pradėjo ir daugiausiai narių atsirado. Ir tada suskaičiuosim dar ir Linos, jeigu rezultatas, padovanosim du prizus, manau. Alo. Aš ir manau, Astijau, kad iš tikrųjų jos labai labai abi aktyviai, tai padovanokim joms abejoms. Alar, gal tu turi prizus prie savęs? Gal? Tai ir man įdomu pasižiūrėti, ką mes čia dovanosim. Mes dovanosim puikų, nastabų, blizgantį Alliantium pakabuką. O, koks gražus. Liuk, sveikinam. Sveikinam. Žibina tiesiai į akis. Taip, taip aš matau išgraviruotą Alliantium bet... šviesą. Sveikinam merginas, šauniai padirbėjo, todėl nusipelnė šių puikių, nuostabių pakabukų. Taip, o su Inga mes pakalbėsim atskirai, susimatysim pirmadienį ir pabendrausim. Tai labai smagu, kad buvote su mumis šį vakarą. Džiaugiamės, kad subūrėme tokią didelę bendruomenę, kad yra tiek daug žmonių, kurie nori iš gyvenimo daugiau. Auga, tobulėja, ieško tų atsakymų, ateina, pasidalina ir veda ir kitus tuo keliu. Tai visiems, kas nori prisijungti, nuoroda yra komentaruose. Jeigu turite kažkokių, nežinau, klausimų, kas nors neaišku yra, tiesiog parašykite noriu arba domina,
Ir mes su jumis susisieksime, pabendrausime, papasakosime, kas čia yra per tą bendruomenę ir ką mes čia veikiam ir kokie tie mūsų tikslai. Arba tiesiog, jeigu prisijungiate dabar, pažiūrėkite šitą laivą iš naujo ir daug klausimų jums bus atsakyta. Ir galbūt, jeigu kas norės parašyti kažkokių klausimų, gali rašyti į info@alliansium.com. Ir mes su jumis susisieksim. Taip. Tai ką, ačiū visiems, kas buvo. Ačiū labai merginom už kovą. Buvo tikrai įdomu, labai daug pritagino draugų, aš tikiuosi, jie pasižiūrės šitą informaciją, galbūt ras savo kažką naudingo. Na ką, aukime, tobulėkime kartu ir iki pasimatymų kitose transliacijose. Ačiū visiems. Ačiū visiems, ačiū Asti, Uala, iki pasimatymų. Ačiū draugai, iki sekančių kartų. Iki. Tak.